Pirmosios rungtynės Kauno Žalgirio arenoje, na, labai netikėtai galima sakyti, taip pradeda sezoną abi komandos. Žalgiris pralaimėjo labai netikėtai pirmąsias rungtynės po studijų. Renaldas Seibutis taip pat pataiko iš vidutinio nuotolio, na, beje, Džemaras Diksas pačiose pirmosiose buvo sezono ir Šiauliuose ir Marijampolėje yra žaidęs, o čia labai gražus Armino Urbučio perdavimas. Vaidas Čepukaitis, žinoma, įsirašo taškų 13-27, čia greitas žalgiriečių atsakymas. Lekavičius gauna stogą nuo varžovo, laukia iš Lekavičiaus Vestermanas, Pangosas dabar jau ant suolelio. Gerai, suvaikščio kamuolys Antanas Utenos klubui. Vestermano perdavimas ir Jankūno metimas yra taiklus ir dar pražanga varžovui. Jis iš tiesų 2-2 atrodo kaip racionalesnis variantas. Juventus gražiai taka, čia Pukaičio puikus perdavimas, Vytautas Šulskis jį maksimuoja. Aaronas Bestas. Ir stojo gintis aikštė Utenos Juventus komanda, Brokas Motumas pagaliau. Jį labiau antroje, pirmoje Džemaras Diksas. Ir Kevinas Pangosas perima kamuolį, priverčia pasižengti varžovą. O paskutinioji taka priklauso Žalgiriui antrajame kelinyje. Iš trijų taškų zonos Seibutis metimas netaiklus ir pavyksta pataisyti netaiklų komandos draugo metimą Edgarui. Šį kartą nusprendžia atlikti perdavimą Edgarui Ulanovui ir Ulanovas pelno penktąjį tašką. Iškus komandai atakuojant, šiandien Šulskis pelnė jau 10 taškų. Perdavimas po krepšių ir dar 2 taškai. 28. Lekavičius, dar viena užtvara, Lima ir čia 2-2. Nusprendžia pats pabaigti derinį Lukas Lekavičius. Pangosas. Vėl 2-2 su Lima, puikus perdavimas. Na, čia viskas kaip iš natų. Paskutoje tiek pat kiek ir surinko Vaidas Čepukaitis, kuris jau turi 5 pražangas ir savo pasirodymą baigė. O čia kišteli ranką Antanas Kavaliauskas. Viena rungtynės Portugalijoje, 29-ąją namie, taigi kelionės laukia ir du labai svarbus mūšiai, o čia ir skirtumas išauks, bet negalėsime kalbėti, kad Žalgiris iškovojo lengvą pergalę. Prisiminkime, kad po 3 kelinių su Utenos Juventus ir uteniškius tikrai galima pagirti. Čia įlipa į medį dabar. 10-70 rungtynės laimė Kauno Žalgirio ekipa.